Sveiki, su jumis sveikinasi priešgaisrinės apsaugos ir porų santykių laida Nespaudai ir mes jos vedėjai, mano kolega Tadas Ignatavičius ir aš, Vytautas Bruveris. Sveiki. Šios dienos tema ir skamba taip. Vėl liepsnoja Naisių trobesiai, ar gaisras apims ir visą opoziciją. Valdančioji dauguma, valdžia ir jos vyriausybė kažkaip braška ir jų reitingėliai krenta, kad jau šiek tiek daugiau negu paklaidos ribose, kaista temperatūra valdančiojo koalicijoje, žodžiu, pandemijos bangos daužo valdžią visų frontų. Bet valdžia gali guostis bent jau tuo ir netgi patrinti rankas, kad opozicija... Kad tos bangos skalauja... Taip, skalauja bangos, nežinia kokios dar kitos bangos skalauja ir opozicija. Opozicija ne tik nestiprėja, bet nestiprėja, netvirtėja ir jos gretos nevieningėja, atakuojant valdančiąją daugumą. Bet priešingai, nes ką mes turime omeny? Turime omeny, kad opozicijos lyderis, ką tik iškeptas, naujai iškeptas opozicijos lyderis, valstiečių ekspremjeras Saulius Skvernelis neseniai taip užvažiavo, tiksliau kaustytais policininko batais prasinešė per šešėlinę valstiečių vyriausybę ir jos premjerą Karbauskį. Kaip buldozerių tokių pervažiavo. Kaip seniai, ar iš viso net nebuvo tekę girdėti visos tos kalbos apie iš abiejų pusių, iš Karbauskio ir Širinskinės iš vienos pusės ir Skvernelio. Iš kitos pusės kalbos apie tai, kad vieni ir kiti nusišneka kalba, vėjus nesirantuoja, yra neadekvatus, kad yra nesusipratimas ir panašiai. Tu prisimeni tokį, kokį nors va, tokį dalyką, reiškia, tokio masto ir tokio žodyno apsižodžiavimą? Tiesą sakant, Skvernelio ir Karbauskio šitos poros santykiai niekada nebuvo, darnus ir rožinkų. Bet daug maž visą tai likdavo, dauguma bent jau likdavo jų buduarė. Šito tandemo santykiai būdavo iš tikrųjų komplikuoti ir sudėtingi, matydavom įvairiausių suartėjimų ir išsiskyrimų. Vienas didesnių tokių išsiskyrimų prisimenam visi ko puikiausiai prezidento rinkimų kampanijos metu ir po jo, kai Karbauskis vos neišstūmė praktiškai Skvernelio iš premjero posto, norėdamas pasitraukti iš valdančios. Skvernelis pralaimės prezidento rinkimus, tai valstiečiai trauks iš valdančios daugumos ir taip po to įvyko Skvernelį pralaimėjus prezidento rinkimus didžiausias detektyvas. Kai Skvernelis, kaip prisimenam, beveik atvirai iškėlė ultimatumą Karbauskiui palikti partiją, nebekamuoti partijos ir, žodžiu, tada jisai tarsi kažkaip... O paskui matėm ir suartėjimų, tai vienas tokių didesnių suartėjimų tuomet buvo, kai premjeras Saulius Skvernelis grūmėsi su klastinga liga ir tuomet įvyko suartėjimas ir grūmėsi ne tik su liga, bet grūmėsi ir su prezidentūra dėl buvusio susisiekimo ministro Narkevičiaus, tai buvo suartėjimas. Bet, žodžiu, mes matydavom tokius labai permainingus santykius. Tai kas vyksta dabar? O įdomiausia tai, kas vyksta šiuo metu, nes šiuo metu panašu labai tai, kad vyksta vis dėlto. Na, tai nėra vien toks spontaniškas emocijų protrūkis matyti, kad tai yra vis dėlto ne vien tai, kad yra nesusišnekėjimas, kad čia, nors aišku, be emocijų neapsieita, bet būtų naivu vėlgi manyti, kad Skvernelis pakalbėjo apie šešėlinę Karbauskio vyriausybę, štai taip, kad neskaitęs, savo daržą, taip neskaitęs tos vyriausybės, šešėlinės vyriausybės dokumentų ir protokolų, panašu, kad žingsnis apgalvotas, klausimas kodėl. Tai manyčiau, kad vis dėlto, na, ir matosi tai, kad Skvernelis šiuo metu yra ant bangos, kaip ir tu paminėjai, vyriausybė dabartinė persiekioja, na, didesnės ar mažesnės nesėkmės, tai atsiveria galbūt horizontuose kažkokia tai prošvaistė, kad na, vis tik galima dabar jau lyginti, kaip sekėsi buvusiai vyriausybei ir dabartiniai vyriausybei. Tai jeigu, tarkim, po rinkimų neatrodė, kad Saulio Skvernelio dar kažkokia gali pakilti žvaigždė ar saulė patikėti, tai dabar galbūt, na, čia gal aš ir etiškai kalbu, bet galbūt jis jau projektuoja savo tolimesnį ateitį ir būti Karbauskio šešėliai jam ko gero nėra naudinga. Tai kas čia vyksta, ar čia belaukti, pagaliau sulaukti šitų abiejų įkaitusių lyderių ir vyrų skirybų, tai ir kas naudinga ir nenaudinga dabar Saulius Skverneliui ir Ramūnui Karbauskiui, mes kalbėsime su mūsų irgi santykių ekspertais, politikais, laidoje svečiuojasi Valstiečių Žaliųjų Sąjungos frakcijos atstovas Lukas Savickas, laba diena. Labą dieną. Ir Seimo vicepirmininkas darbietis Andrius Mazuronis. Sveiki. Sveiki, gyvi. Klausimas pirmas būtų ponui Andriui Mazuroniui. Apie Karbauskio ir Skvernelio nesutarimus buvo žinoma seniai, bet šiomis dienomis jų santykiai, kaip ir aptarėme,
užkrito ypatingai. Tai kas įvyko? Mus ypač domina, kas antradienį vyko opozicinių frakcijų koalicinės tarybos posėdį. Atrodo, kad jums ten taip pat buvo surengta auklėjimo valandėlė. Ir beje, vakar premjeras Seime pasirodė praskeltą kaktą, ar tai ekspremjeras Saulius Skvernelis praskeltą kaktą, ar tai reikia tikėtis, kad tai nėra kažkoks to konflikto pasiekmė. Ar vis dėlto būtiškai kalbant, galėtumėt pasakyti, na, kas toje poroje yra smurtautojas, kas auka? Pone Mazuroni. Tai dėl praskeltos kaktos didžiai daliai Seimo opozicijos ir valdančiųjų, kaip ir jums matyt, tikrai kilo daug klausimų ir daug įvairiausių minčių, bet kaip ten iš tikro buvo, matyt, gal geriausiai Lukas galėtų atsakyti, matyt, jis yra šiek tiek geriau informuotas tais klausimais. O dėl to, kas vyksta tarp Skvernelio ir Karbauskio, tai čia turbūt aš jau nepasakysiu nieko naujo, nes jau nekartą tą esu sakęs, kad akivaizdu, kad ponas Karbauskis atsidūrė tokioj situacijoj, kokioje atsidūrė kartais mokyklos huliganai, kai jie mokinasi mokykloje iki 9 klasės, paskui 9 klasė juos išmeta iš mokyklos, jie iki tol jau būna klasėje patapę autoritetais. Į pamokas toliau vaikščioti nebegali, tačiau vis dar nori būti autoritetais ir vis dar naudoti savo įtaką klasėje. Tai taip ir ponas Karbauskis, jis čia į Seimą ateina ir per minutės pertraukėlės, ir per pertraukėlės tarp posėdžių, ir per įvairiausius kitus posėdžius, ir per pamokas kartais įsiveržia ir vis dar bando vadovauti, ir kas blogiausiai, kad jis pasitaiko atveju, kai pabando vadovauti ne tik savo frakcijai ar savo partijos atstovam, tačiau ir opozicinio susitarimo koalicijos partneriams. Tai aš tikrai tikiuosi, kad po šio antradienio ponas Karbauskis prisimins, kad vadovauti jis vis tik gali tik vienai frakcijai ir vienai partijai. Darbo partija ir darbo frakcija turi savo mąstymą. Ponas Andriau, ką jūs turite omeny? Detaliau gal šiek tiek papasakokit apie tą bandymą pavadovauti antradienio vakarykštį. Na tai, kai skirtingos partijos vadovas pradeda, reiškiasi, direktyviniu tonu, kaip iš Briuselio sakyti, kaip kas ką turėtų viešumoje komentuoti, ką sakyti, kaip turėtų komentuoti jo ir ponas Skvernelio santykius, tai toks požiūris iš tiesų kelia šiek tiek juoko ir matyt atskleidžia ne ką kitą, kaip visišką desperaciją iš to partijos pirmininko, nes matyt, kad su vidinė politinė situacija ir su rebusu politinės lyderystės sprendimo, tikrai matyt, sprendinius jiems sekasi pakankamai sunkiai rasti, todėl tampa kalti visi aplinkui. Socdemai tinginiai, mes tinginiai, vandenį kažkokį blogą pilstom, reiškiasi, Gapšys vėl kažką pridarė, žodžiu, ieškoma krūva priežasčių, kaip pateikti, kad čia visi opozicijoje aplink blogi, o iš tiesų po to siekiama tik vieno, suskaldyti opozicinę valdančią daugumą, valdančią koaliciją, sukiršinti ir galbūt Pone Andriau, kodėl? Skvernelio atimti opozicijos lyderio opoziciją. Bet taigi pats Karbauskis, kaip sako savo pareiškimuose, jeigu jis būtų nenorėjęs Saulius Skvernelis ir nebūtų tapęs to opozicijos lyderio, tai jis pats sako savom rankom pasodinęs į tą kėdę. Tai kodėl dabar jis tą kėdę atiminėjo? Tai jis taip sako, bet iš to, kaip aš matau faktinės aplinkybės ant žemės, kaip sakoma, on the ground ar on the floor, tai aš matau, kad situacija yra šiek tiek kitokia, negu ponas Karbauskis sakė. Jis yra sakęs ir kad rinkimus visus laimėjo, ir kad atsistatydins iš frakcijos, ir daug ką jis yra sakęs, tai čia tie sakymai nieko naujo. Iš tiesų mes į juos taip filosofiškai reaguojam, bet matom, kad situacija iš tiesų yra kitokia, ir man labai gaila, kad ta opozicinės frakcijų ir partijų bendradarbiavimas iš šiai dienai yra toks šiek tiek buksuojantis valstiečių politinės lyderystės klausimo sprendime. Nors mes esam kaip ir ne prie ko darbo partija ir frakcija, bet labai dažnai mes tampam įkaitais tos situacijos, kaip sakyt, ant mūsų kariami visi šunys, ir mes tampam tokių įrankių vidinių santykių aiškinimuisi. Tai tie vakarykščiai ir vakar dienos pareiškimai tik parodė, kad visa tai, ką aš nekėjau iki šiol, yra gryniausia teisybė. O tai, ponia Andriau, jums vakar valdančiosios, atsiprašau, koalicinės tarybos tam posėdyje, už ką kliuvo konkrečiai? Ką jūs netaip nukarbaučiau pasakyti? Nu, aš matyt buvau anot Karbauskio neteisingai supratęs Karbauskio ir Skvernelio santykių faktinę būklę.
Aš matyt, apie juos galvojau šiek tiek šalčiau, o iš tikrųjų yra labai šilti, labai geri. Ir tikrai tie žmonės labai gerai sutarė, tai aš turbūt turiu atsiprašyti pono Karbauskio, kad tai buvau supratęs. Nors tolimesni jo pareiškimai atskleidė, kad matytas mano supratimas vis tik buvo nelabai toli nuo realybės nutolęs. Gerai, pone Andriau, dar turim ir kitą to vakarykščio posėdžio liudininką, gerbiamą Luką Savicką. Jūs dalyvavot posėdyje ir matėt irgi savo akimis, kas ten vyko, papasakot mums savo įvykių versiją. Tai jau aš iš tikrųjų čia sėdžiu, klausausi, jau galvoju, kad likau tik tais stebėtojo teisėmis. Tai aš sakyčiau, kad pasižiūrėkim truputėlį iš toliau, nuo ko jūs ir pradėjote. Iš principo, situacija yra tokia, kad mes jau visi tikriausiai iš nuobodulio jau taip pripratom prie niekaip valdomos, bet vis niekaip nesuvaldomos pandeminės sąlygų ir karantinų visų. Ir to pačiu matom, kad Seimo darbotvarkiai nelabai turim čia tokių esmingų klausimų, dėl kurių reikia spręsti, tai kaip jūs ir pradėjot savo laidą, tai pradėjom dabar diskutuoti apie vienokius ar kitokius politinių santykių raidos scenarius. Tai visų pirma, man atrodo, kad aš gražinčiau atgal prie to, kad kai politikui neduodi didelės užimtos darbotvarkės, tai tuomet vat prasėda tokio pobūdžio klausimų diskutavimas, sprendimas ir dažnai bandymas išvelgti kažko daugiau negu yra. Tai čia pirmas. Antras, dabar aš sakyčiau, kad vėlgi labai kolegos teisingai paminėjo. Turėjom 4 metus praėjusios vyriausybės veiklos ir tikrai, manau, čia nieks neleis pameluot, kad tai santykiai tarp Seimo daugumos ir valdančiosios frakcijos ir vyriausybės, Sauliaus Skvernelio ir pono Ramūno Karbauskio visuomet turėjo savo niuansų, visuomet turėjo savo skirtumų. Ir ne kartą dėl jų teko ir aštriai, ir viešai, ir privačiai diskutuoti ir ieškotų sprendimų. Tai šia prasme, aš tikrai sakyčiau, kad na, nieko esmingai naujo mes čia nematom. Tai o ką mes čia matome, ponė Lukai, kas čia vyksta? Čia kažkoks prieš skirybinis etapas ar tiesiog eilinis paaštrėjimas, eilinis, kaip jūs sakėt, savas niuansas? Tai aš tai sakyčiau, kad esminis tikriausiai dalykas, kas čia vyksta, tai kad mes turime šiuo atveju frakciją ir partiją, kuri toleruoja, turi labai išreikštus lyderius, turi skirtingų nuomonių ir nebijo jas išsakyti. Tai mano atveju čia net ir mūsų bendrai, mūsų partiniai sistemai yra labai sveika turėti vidinės diskusijas. Tačiau, kai mes jau kalbam apie opozicinį darbą, tai tikiu ekspertai, aš suprantu, ką jau kolegos ir sako iš darbo partijos frakcijos, kad aš taip pat palaikau tos nuomonės, kad sudarius ir suformavus opozicinį susitarimą, tai tikrai turim sėsti prie stalo visų pirma atsakyti visus klausimus, o po to jau, taip sakant, likti prie tų klausimų, jeigu partnerių atsakymai netenkina. Bet čia gero, sunku kalbėti apie skirtingas nuomonės, kai svaidomas tokiais pareiškimais, kad buvęs premjeras nusišneka, kad neskaito dokumentų, kad šešėlinės vyriausybės dokumentų neskaito, nežinau, tai įvairiausių epitetų ir įvairiausių pasikalbėjimų buvo ir netgi grasinimų, kad jeigu buvęs premjeras taip ir toliau kalbės, jei jis neskaitys ir toliau šnekės nesąmonės, tai bus priverstas trauktis arba frakcija bus priversta patraukti iš Seimo opozicijos lyderio pareigų. Tai vėlgi kartuojame tą patį klausimą, Tai kas čia vyksta, kaip mums suprasti visą šitą tokią neregėtai, negirdėtai aštrį visą retoriką? Na, aš sakau dar kartelį, kad man atrodo, kad čia mes galime labai suaštrinti tai, kas nėra taip be galo aštru. Mes matome tikrai stipriai skirtingą požiūrį apie tai, kaip turėtų veikti šešėlinė vyriausybė, kokiais klausimais turėtų ir neturėtų užsiimti. Ir vieno pasisakymas išprovokavo, taip sakant, antrojo reakciją atgal. Tai aš sakyčiau, kad idealiai tai galbūt ir neturėtų būti viešo aptarimo didelių objektų, tačiau tokia situacija susiklosčius, tos nuomonės buvo išsakytos. Jau matau, kad labai spirga pasisakyti gerbiamas Mazuronis, bet deja laikas trumpai reklaminiai pauzei. Sveiki,
Sveiki sugrįžę į mūsų santykių ekspertizės saloną brūkšnelis virtualią studiją ir mes toliau kalbame su savo pašnekovais apie opozicijos ir pirmiausia valstiečių tarpusavio santykius. Aš dar norėčiau vis dėlto pratesti pokalbį su ponu Savicku. Sakyt, ponė Savickai, aš teisingai suprantu, kad vis dėlto čia yra tas pats procesas, kuris labai ryškiai, kaip ir mes kalbėjom, buvo išiškėjęs iš karto po prezidento rinkimų. Toks aiškinimasis, vis dėlto sprendimas ir aiškinimasis ir nesutarimas dėl politinės lyderystės toje politinėje organizacijoje, politinėje grupėje, kuri vadinasi Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Kad vėl kyla tas pats klausimas, kad ponas Skvernelis vėl kelia šituo savo demaršu, savo veiksmu tą pačią temą, kad ponui Karbauskiui vis dėlto reikėtų pasitraukti į tikrą šešėlį, tikrąją to žodžio prasme. Užleisti lyderystę partijai, nebelaikyti partijos savo įkaite, kaip formuluoja kartais pono Skvernelio aplinka. Ir kad dabar, jeigu Karbauskis vis dėlto to nepadarys, o jisai panašu, kad vis dėlto to nepadarys, tai gali būti tik tai savaičių klausimas, kada ponas Skvernelis su tais žmonėmis, kurie įvardėjami yra artimiausia jo aplinka, tame tarpe jis turimas omenyje ir jūs, paliks partijos ir partijos Seimo frakcijos laivą. Ar teisingai suprantu situaciją, ar vėlgi pernelyg, čia kažką aštrinu ir išsigalvoju? Tai mano supratimu, kad aštrinat, tikrai situacija nėra tokia aštri, kaip jūs įsivaizduojate. Manau, kad nuo pat 16 metų skirtumas buvo šios politinės krypties, šios frakcijos nuo kitų, dėl to, kad mes turėjome tikrai išreikštas dvi dalis. Tai yra ir partinį bloką, ir nepartinį bloką, ir frakcijos dalis Seime, ir taip pat ir vyriausybinės pozicijas, ir tos sakykime, tam tikrų nesutarimų ir sutarimų kontekste tikrai buvo sviruojančių nuotaikų. Ir manau, kad dabartiniam kontekste vienas iš tokių aštresnių klausimų, kuris yra išryškėjęs, yra apie tai, kaip turėtų toliau veikti ši frakcija opozicijoje, kaip vis dėlto turėtų būti elgiamasi mums kaip didžiausiai opoziciniai frakcijai. Ir labai aiški kryptis, kuri suveikė ko puikiausiai efektyviai, čia tikrai džiugiuosi, kad Darbo partijos frakcija prisijungė, buvo suformuotas, kad ir ne visos opozicijos darinys, tačiau visgi pakankamas ir sutarus dėl opozicijos lyderio, jisai buvo paskirtas. Tai yra realus darbas su teisės aktais, su sprendimų priėmimu ir labai pragmatiškas, nes mes tikrai ieškome sutarimų ten, kur pandemijos valdymui šalies svarbiausiam klausimam yra reikalingas sutarimas ir sprendimai Seime, jie yra randami ir diskutuojama su visomis salės pusėmis, tačiau yra aiškiai išreikšta ir oponuojanti Seimo salės dalis. Ir čia aš atkreipčiau dėmesį labiau kitą frakciją, kur daug daugiau man kyla klausimai, socialdemokratus, kurie nuosekliai palaiko ir balsuoja dėja, bet už valdančiųjų projektus. Pone Andriu, vat girdėjot, Germas Lukas mano, kad mes kartu su jum užaštrinam čia tą situaciją, tą konfliktą tarp Skvernelio ir Karbauskio. Tarp Širinskienės ir Mazuronio. Kaip jums atrodo, kaip toliau klostysis santykiai, kaip jūs įsivaizduojat, pasuk skirtingais keliais šitas tandemas ar vis dėlto kažkaip kitaip išsispręs šitą situaciją? Šitą paralelę tarp Karbauskio ir Skvernelio ir Širinskienės ir Mazuronio matyti ne šiaip su jumis slydo, nes man taip susidaro vaizdas, kad iš tikro santykiai tarp Skvernelio ir Karbauskio tikrai labai panašus į santykius tarp Mazuronio ir tarp Širinskienės. Bet šitą žiūrėkit, iš tiesų aš tikrai nenorėčiau lysti į kitus. Gerbiamas Širinskienė su jum į laidą kartu, vat jums oponuoti nesutiko, tai rodo iš tiesų, kad santykiai tarp jūsų yra labai komplikuoti. Tai rodo beribę meilę. Na, nežinau, kaip jūs tą suprantat. Taip, atsiprašau. Šitą, žiūrėkit, iš tiesų tai ne mano reikalas lysti ir ne mūsų reikalas lysti kitos frakcijos reikalus. Aš tikrai linkiu jam, kaip galima greičiau išsispręsti politinės lyderystės klausimą, išsispręsti klausimą, kas, kaip, ką, kam ir vadovauja ten. Ir iš tiesų, kad galėtumėm bendrai opozicijų, ką Lukas ir minėjo, bendradarbiaujant tam tikrais klausimais, kuriais randam ir galim rasti su sąlyčio taškus,
bendrą veikimo lauką, tikrai galėtumėm veikti kartu, nes tikrai erdvės yra labai daug, pažiūrėkit, kokia situacija už lango, ekonomika stoja, žmonės be pajamų, pandemija valdoma chaotiškai, vakcinavimas vyksta dar labiau chaotiškai, žodžiu, tų klausimų tikrai labai daug, kur vieninga opozicija tikrai galėtų sukurti didelę pridėtinę vertę. Tik aš labai tikiuosi vieno dalyko, dar noriu pasakyti, kad mes, darbo partijos frakcija, netapsime kaip įrankių tiem vidiniam santykiams spręstis, kurie ne mūsų reikalas ir kas mums atrodo iki šiol vyko. Nu, sutikit, man atrodo, net ir Lukas sutinka, kad iki šiol tikrai dalis priekaištų skriejusių į mūsų pusę buvo visiškai nieko neargumentuoti, nepagristi ir jie buvo, sakykim, kaip išdava tų vidinių kovų, kur mes ten nepriekuo. Tai, ponia Andriu, jeigu konstatavom, kad tie santykius tarsi ištikusi yra krizė, jie taip gyventi toliau gali ar ne? Vat, prateskit svarstymą. Žinoma, gali, visokių atvejų būna. Būna žmona su vyru gyvena po vienu stogu 25 metus, viena miega vienoj lovoj, kitas miega kitoj lovoj, prie pietų stalo viena sėda pirmą valandą, kitas antrą valandą. Tai tų sugyvenimo variantų ir modelių tikrai yra visokių. Bet aš nesimsiu spręsti ar prognozuoti, koks variantas bus pasirinktas, tik aš labai tikiuosi, kad artimiausių laikų ta politinis labirintas, reiškia, politinės lyderystės labirintas, jis išsispręs ir mes tikrai galėsim dirbti ir netapti įkaitais tos situacijos, kas iki šiol buvo. Tik noriu patikslinti jūsų galvą, čia yra spontaniškai viskas vyksta, kažkoks emocijų proveržis yra, ar vis dėlto pono Skvernelio veiksmai, užvažiavimas tas prieš šešėlinę Karbauskio vyriausybę vis dėlto yra gerai apgalvotas. Ir tokiu atveju, jeigu jis yra gerai apgalvotas, tai ką jis reiškia tokiu atveju? Na, žinot, ponas Skvernelis, kaip ir visi mes dalyvaujantis politikoje, tikrai visada matom savo ateitį, projektuojam savo perspektyvą ir to spontaniškumo politikoje iš patirties galiu pasakyti, dažniausiai būna labai ir labai mažai. Kartais būna suplanuoti spontaniški išsišokimai, jeigu juos taip galima pavadinti, kas irgi būna ilgalaikė strateginio plano dalis. Tai aš tikrai tikiu, kad ponas Skvernelis yra labai geras strategas, labai geras politikas, tikrai mato ateityje savo politinę perspektyvą pakankamai šviesę ir ar jį tenkintų būti antru numeriu ar trečiu ar dar kažkelintu, mano nuomonė yra didelis klausimas, čia gal jis pats geriau galėtų atsakyti. Tačiau tikrai yra politinis lyderis, kuriam, man atrodo, ant galinės sėdynės sėdėti yra šiek tiek diskomfortiška. Tai jūs matot tą tokią galimybę ir perspektyvą, kad vis dėlto priartėjus eiliniam naujiem rinkimam, jisai pavyzdžiui galėtų, kaip yra kalbama, kad vis dėlto ar suburti kažkokią naują frakciją, ar palikti šitą frakciją ir sukurti ten judėjimą partinį ar galbūt naują politinę partiją, kad dalyvautų rinkimuose, nusistatyti savo kažkokius individualius atskirus santykius su valdančiai dabartinė daugumą ir panašiai, kaip jūs vertinat visus šitos svarstymus. Politiniai teorijoje yra įvairiausių variantų, čia atsiribuoja nuo Skvernelis, neskvernelis, bet kai tarp dviejų lyderių esančių vienoje politinėje jėgoje kyla kažkokie nesutarimai, visiškai nesvarbu, kokia tai politinė jėga būtų, matyti ir natūralų keletą variantų. Vienas, kad vienas lyderis nugali kitą, kitas, kad tie lyderiai išsiskiria, reiškia, kad politinė jėga skyla, kad susikuria nauja politinė jėga, tai tų teorinių variantų tikrai yra labai daug, bet aš tikrai nenorėčiau ir mano reikalas yra čia spręsti, kas kokį kelią pasirinks, ar kas kokį kelių judė, čia gal Lukas geriau informuotis. Tai va būtent, bet nu, jums čia taip visiškai atsiribot, ponas Andriau, neišeina, nu, vis tiek tai yra jau bendras reikalas patapęs, tai yra opozicijos koalicijos jau reikalas ir jūs tiesiog dalyvaujate visos šešioje, kaip pats nekartą esu minė. Tai ponė Savickai, aš norėčiau. Vytautai, aš labai trumpai. Aš pasakysiu, aš puikiai sutariu su Skverneliu, puikiai sutariu su Luku, puikiai sutariu su didžiaja dalim valstiečių frakcijos narių ir visiškai man nėra labai didelio skirtumo, kokiam ten darinyje struktūriniam būtų ar panašiai. Man svarbu, kad yra tinkami žmonės, kompetentingi žmonės, su kuriais galima siekti bendrų tikslų opozicijoje. Pone Lukai, norėčiau jum dabar iš esmės tą patį klausimą peradresuot, kiek yra galimybės ar pavojus, aš nežinau, rizikos, kad vis dėlto abudu lyderiai nesutars dėl savo vietos po
žaliai saulė, taip, dėl lyderystės ir kad buvęs premjeras ponas Skvernelis vis dėlto gali pasukti savo kažkokiu tai savais keliais. Tokią galimybę jūs apskritai iš principo matote, ar ne? Tai man atrodo, kad čia vat, kolega Andrius ir jūs taip labai jau detaliai bandot nagrinėti dviejų žmonių, dviejų asmenų santykius ir jų dinamiką ir kaip jie gali toliau dėliotis. Bet aš sakyčiau, mūsų, man atrodo, bendras interesas yra pasižiūrėti, kaip tai atrodo politiniam lauke. Taip. Tai iš šios pusės žiūrit, mes, manau, turėtume džiaugtis, kad turime politinę organizaciją, kurioje lyderystės klausimai nėra renkami vien tik tais vienu iš vieno ir tik tais plojimų būdu visai saliai esantiems žmonėms atsistojant ar nuotoliniu būdu. Tai turėti vidinėje organizacijoje, frakcijoje, kelis išreikštus lyderius, turėti jų skirtingas dominuojančias nuomonės svarbiais klausimais ir matyti, kad akivaizdžiai viešai. Net kai jie nesutaria viešai? Tai dabar manau, kad mes puikiai esame pademonstravę, kad per praėjusius 4 metus vyriausybė ir Seimas rado reikalingus sutarimus, didžiąją dalimi, taip sakant, kai reikėjo imtis vadovavimo vykdomojo valdžioje, visi sprendimai buvo išspręsti ir surasti sprendimai. Dabar yra visiškai kitokia situacija. Dabar tai yra, kad ir didžiausia opozicinė frakcija, tačiau vis dėlto opozicinė frakcija. Ir dabar yra iš tikrųjų metas įsivertinti, kaip praėjo paskutiniai rinkimai, įsivertinti, kokios yra iš to išmoktos pamokos ir projektuotis tolesnę ateitį. Tai vidinė diskusija ir rinkėjams, ir bendruomenės tariams, ir tarp lyderių yra reikalinga. Ji vyksta? Ji partijoje vyksta reali vidinė diskusija, realus vertinimas pasirodymo rinkimuose. Pasirodymoje, pavyzdžiui, vat, ką tik pasibaigusiame pirmajame turė, taip, Radviliškio vienmandatė mero rinkimų. Tai vyksta? Aš kaip ne partijos narys negaliu jums užtikrintai pasakyti, vyksta ar nevyksta, nesu partijos struktūros dalis, tačiau mano gilių įsitikinimų be abejonės, kad tokie diskusijos reikalingos ir tikiuosi, kad jos vyksta, kiek aš viena ausim girdžiu, tai ir tam tikrų diskusijų tikrai yra. Manau, ir Seime tų diskusijų dar daugiau reikėtų mums vidinių tam, kad tos pamokos būtų vienokios kitokios išgirstos, nes politikai ir politiko darbas vis dėlto yra orientuotas į tai, kad praėjus vieniems rinkimams, nori tu to ar nenori, reikia pradėti ruoštis kitiems. Ir tam yra reikalinga ir strategija, ir taktika, ir pasiruošimas iš anksto. Prieš reklamą, dar trumpai, ponė Lūkai, vat ir kolega pradžioje buvo paminėjęs, kad jo požiūriu kalba eina netgi apie tai, kad na, ta santykių krizė gali išsispręsti per artimiausias kelias savaitės. Tai jūsų nuomonė, čia įvyks kažkas radikalaus per tas kelias savaitės, ar vis dėlto ne, konkretus klausimas, norėčiau tikėtis ir konkretaus atsakymo. Tai tiek, kiek aš galiu žinoti ir girdėti, tai mano supratimu, kad tikrai per ateinančias kelias savaitės nei kas nors yra dramatiškai suplanuota, nei projektuojama. Karbauskis Skvernelio iš frakcijos neišmes? Na, galbūt ne man žinot, bet aš tokių planų negirdžiu. O iš opozicijos lyderio kėdės? Na, kaip jau mes girdėjom, man atrodo, kad tai yra bendras sutarimas ir aš iš tikrųjų jaučiu, kad mes šiame pokalbė netgi šiek tiek dramatizuojam tą situaciją. Tai yra bendras dviejų frakcijų sutarimas, opozicijos lyderis yra paskirtas, jis yra vienai sesijai, kita sesija tai bus darbo partijos deleguotas žmogus ir manau, kad tikrai neprognozuočiau jokio blaškymosi dėl bent jau šiai sesijai opozicijos lyderio, kuris yra nuo Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos. Gerai, kaip šita drama, mūsų aptariama drama rutuliosis ir toliau ir atsilieps opozicijoje, visai opozicijai netrukus po reklamos. Sveiki, vėl sugrįžę į mūsų opozicijos vidaus ir ne tik ponų Skvernelio ir Karbauskio tarpusavio poros santykių studiją.
analizavimo studiją. Norėčiau tęsti pokalbį dabar su ponu Mazuroniu. Pone Andriau, žiūrėkit, tai prie to platesnio konteksto grįžtam visos opozicijos, nes kalba eina ne tik tai Lietuvos valstiečius ir žaliosius, bet ir apie darbo partiją. Kaip jūs prognozuojat visi šitie dalykai? Nu, žinant, Karbauskio mentalitetą, jisai taip nepaliks šito reikalo. Toliau tęsis bandymai pakirsti pakinklius ponui Skverneliui, kažkaip trukdyti jam įgauti, dar labiau sužydėti ir įgauti dar stipresnį naują politinį kvėpavimo pozicijos lyderio postę. Juolab, kad tai yra, kaip buvo ką tik prieš pertrauką paminėta, vienos sesijos klausimas. Taip vyksta rotacija. Ta koalicija, jinai gali išgyventi ilgiau negu šitą vieną sesiją? Kaip jūs prognozuojat jos ateitį? Žinoma, gali išgyventi ir tikrai išgyvens. Ir čia klausimas ne vienos sesijos, klausimas penkių sesijų. Kaip žinot, pagal opozicinį sustarimą valstiečių ir žaliųjų frakcijai priklauso penkios sesijos su opozicijos lyderiu. Tuo tarpu mum trys priklauso pagal frakcijų dydį, kas yra logiška. Aš tikrai tikiu, kad opozicija ir ponui Karbauskiui, net jeigu jis ir bandys, dar kažką tikrai nepavyks, nes mūsų frakcija bent jau šitoje vietoje yra labai atsparus ir su tokiu giliu filosofiniu požiūriu žvelgia į tuos visus tokius bandymus, į epitetus visokius ir panašiai. Mes turim užsiauginę storą odą, į tai nekreipiam dėmesio. Mes tikrai matom būtinybę bendradarbiauti, džiaugiamės bendradarbiavimu su valstiečių žaliųjų frakcija. Iš tiesų, pažiūrėjus net ir balsavimus, matosi, kad tą bendrą sutarimą mums pavyksta rasti daugeliu klausimų. Ir šitoje vietoje vieningos opozicijos kontekste tikrai pritariu Lukui, kad didesnė problema yra socialdemokratų frakcija, kurie tikrai labai dažnai balsuoja taip, kaip valdantieji ir ten, kur reikia, ir ten, kur net ir nereikia, tikrai matosi, tai toks perdėtas valumas remiant. Tai tikrai atrodo labai keistai ir ten didesnis iššūkis opozicijos vienybei. O čia vieno ar kito veikėjo ar veikėjos bandymas kažką tai asmeniškai įžeisti, kažką nekonstruktyvaus pasakyti, kažkokiais epitetais, kažkokias klišės užlipdyti, tai mes esam atsparus tiem dalykam, tai nekreipiam dėmesio ir tikrai matom, kad pridėtinė vertė nuo bendradarbiavimo yra ženkliai didesnė nei kad pyktis. Pyktis dar niekam nieko nėra atnešę, jokios pridėtinės vertės aplamai niekur gyvenime, o politikoje ypatingai. Pone Lukai, ponas Andrius dar kartą pakartojo tai, ką jūs jau minėjote ir ko aš norėčiau ir jūsų dabar klausyti apie tos pačius socialdemokratus, nes opozicija, nevaldančioji Seimo nedauguma yra ir socialdemokratai, kadaise šlovinga ir didinga pati didingiausia Lietuvos partija. Čia jau buvo minėtas jos elgesys, jos dabartinė situacija. Vėlgi gili šitos partijos lyderystės krizė, kuri nežinia kaip išsispręs ar per pirmininko rinkimus, ar pirmininko nauji rinkimai ją išspręs, ar tik dar labiau pagilins. Kaip jūs vertinat socialdemokratų situaciją, jų motyvus remiant, pavyzdžiui, valdančią daugumą ir dažnai tebe oponuojant valstiečiams, žaliesiams ir darbo partijai? Taip, tai iš tikrųjų, jeigu jau ateinam iki esminio klausimo, kur yra pagrindinis opozicijos susitelkimo iššūkis, tai būtent ir yra šiuo metu socialdemokratų frakcija. Manau, kad pati partija, kaip jūs ir sakėt, išgyvena didžiulį lyderystės klausimą, didžiulis vidinis pleištas ir labai neaiškus prognozės vis dėlto, kaip toliau viskas rutuliosis. Ir šią prasme mes matome, kad partija laikosi to, ką mes matėm ir praėjusios kadencijos metu ir toliau po rinkimų, net ir po tokių tikrai neypatingai sėkmingų, švelniai sakant, rinkimų, mes matom, kad ir toliau vyksta toksai nuoseklus dabartinių jo valdančiųjų projektų rėmimas ir tas toks bendradarbiavimas ir pasiderinimas. Ir tai ir yra iš tikrųjų pagrindinis iššūkis Seimo opozicijos tolesniam susitelkimui. Kadangi iš tikrųjų valdančioji dauguma šiuo metu, jeigu taip matematiškai ir ant popieriaus skaičiuojant, yra be galo trapi. Mes matome didžiulę mišrią grupę, kuri dalinasi į tam tikrus segmentus ir taip pat matome socialdemokratus, kurie vis dėlto remia valdančiųjų projektus. Išsisprendus ir tikiuosi sėkmingai išsisprendus ir sutelkus pagaliau socialdemokratų bendruomenė į vieną aišku sutelktą lyderį ir jiems pasirinkus pagaliau rinktis realų opozicijos darbo, ne tik tais tokį formalų, tai tuomet iš tikrųjų mes galėtume ateiti į labai įtemptą situaciją Seime, kuomet kiekvienas sudėtingesnis arba daugiau įtampų keliantis projektas valdančiųjų būtų labai sunkiai irtis į priekį, ypatingai turint omeny,
kiek daug mes turime ministrų, kuriems na, darbą reikia dirbti, reikia ministerijoms vadovauti. Mes juos jau šiandien, netgi prie tokių palankių socialdemokratų, matome sėdinčius Seimo salėje daugiau negu kai kurie opozicijos Seimo nariai leidžia laiko. Tai aš sakyčiau, situacija yra faktiškai labai jau ir dabar įtempta. Taip, nepaisant jūsų įvardintų visų valdančiosios daugumos trūkumų ir rizikų, jie gali būti patenkinti, kaip mes ir pačioje laidos pradžioje minėjom, ir trinti rankomis, na, krenta jų reitingai, bet ne taip smarkiai, kaip galbūt galėtų. Tai, bet tai klausimas, aš noriu vis tiek grįžti prie to pirmojo klausimo ir jį pakartoti, ką uždavėm gerbiamam Andriui, paklausti ir Luko. Tai jeigu vis dėlto įvyktų tas blogiausias scenarijus ir, na, nes toliau nesutariant valstiečių lyderiams Skvernelio ir Karbauskiui, jų keliai pasuktų skirti. Jų keliai išsiskirtų, jie pasuktų skirtingais keliais, kaip tai atsilieptų opozicijai visai. Galit paprognozuoti? Na, aš labai vengiu tokių hipotetinių situacijų, kurios net neaišku, ar klostytųsi ir kokiom aplinkybėm klostytųsi. Manau, kad vieninteliai žmonės, kurie galėtų tai pabandyti taip realistiškiau prognozuoti ir modeliuoti, tai galėtų būti ponas Ramūnas Karbauskis ir Saulius Skvernelis. Tai va, tuomet galbūt galėtų kažkas labiau negu ištirščių paburti. Tai aš tik dar kartelį pakartosiu, kad šiandien mes matome situaciją Lietuvos valstiečių žaliųjų frakcijoje, kad mes turime kelis lyderystės taškus, tam tikrais keliais klausimais išreikštai turinčius skirtingas nuomonės, tačiau absoliučiai didesnė dalimi tai yra labai sutelkta frakcija, kuri viduje tikrai turi diskusijų, kartais įtemptų ir vidinių frakcijos balsavimų dėl apsisprendimo, tačiau apsisprendusiai, na, dirba labai sutelktai, kryptingai ir telkia ir būrė aplinkui save opoziciją. Dėl to aš tikrai sakyčiau, kad taip labai smarkiai išpūsti dviejų žmonių santykius, na, būtų perteklinis. Agnė Širinskienė sako, kad Saulius Skvernelis nori pažeminti jų šešėlinę vyriausybę. Aš turiu porą, ponui Savickui porą klausimų, taip tarp mūsų, grinai, nespaudai, porą trumpų konkrečių klausimų. Galite atsakyti taip arba ne? Būt pagėdautina, kad net atsakytumėte taip arba ne. Tai pirmas klausimas yra toks. Ar teisingai aš suprantu, kad iš esmės pagrindinė priežastis, kodėl dar iki šiol neišsiskyrė keliai, ponas Skvernelis nesuformavo atskiros frakcijos ir panašiai yra ta, kad Karbauskis vis dar pakankamai kontroliuoja, tiksliau nepakankamai, o visiškai kontroliuoja, galima sakyti, ko ne absoliučia daugumą frakcijos narių ir tiesiog tos naujos frakcijos ir naujo pagrindo, politinio pakankamo pagrindo po kojomis Seime grinai aritmetiškai ponui Skverneliui nesiseka, neišeina suburti. Taip ar ne? Tai absoliučiai nesutikčiau su tokiu teiginiu. Ačiū labai. Dabar antras klausimas. Ar pakartočiau tiesiog klausimą, kurį dažnai neoficialiuose, neformaliuose pokalbiuose tenka girdėti iš buvusio premjero Sauliaus Skvernelio aplinkos. Performului, ar valstiečių ir žaliųjų sąjunga turi, kaip partija, kaip politinė organizacija turi ateitį, jeigu jos vaira ir toliau neginčiamai ir vienareikšmiškai ir vienašališkai laiko Ramūnas Karbauskis? Negaliu atsakyti šitą klausimą taip arba ne, negaliu, bet galiu pakomentuoti mano matymą. Manau, kad pagrindinis klausimas, ką dabar Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga turi pasidaryti, tai yra įsivertinti na, praeitų rinkimų tendencijas ir pasimodeliuoti į priekį. Kokia lyderystė, kokiais klausimais, kur yra politikos testinumas, galbūt čia yra reikalingas tam tikras pasimodeliavimas naujų požiūrių, visuomet mes matėme tam tikrų ir vyriausybės, ir Seimo daugumos skirtingų požiūrių, kai kurie kito, kai kurie išliko, tačiau prognozuoti, sakykime, kitą žingsnį. Tai aš sakyčiau, labai priklausytų nuo visų šitų vidinių diskusijų ir neišvengiamai politikui taip yra ne tik nuo pačios valstiečių sąjungos, bet ir nuo to, kaip seksis dabartiniai valdančiai daugumai. Ponai Andriui, klausimas panašus, ar Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos mašina gali judėti, gali važiuoti, jei ją vairuos Ramūnas Karbauskis, o gerbiamas Saulius Skvernelis sėdės keleivio sėdynėje? Žiūrėkit, kaip parodė dabartinių technologijų vystimas, ir jeigu ta mašina bus Tesla, tai ir iš vis be vairuotojo gali važiuoti. Tai čia nieko stebuklingo. Bet žiūrėkit, kadangi čia yra politinio gyvenimo būdo laida, tai aš vis tik norėčiau pabaigai savo tokią įžvalgą iš gyvenimo būdo, ne visada politinio laidų stebėjimo. Kai tik panašiose laidose viena iš pusių pradeda, vienas žmogus pradeda šnekėti, koks jis turtingas,
girti savo turtais, žino, kad bankrotas ant nosės. Kai tik pradeda kažkas pasako tokiuose laidose, kokie jie skaidrus ir kaip jie laikosi skaidrumo standartų ir kaip čia dar gyvenime tokių skaidrių žmonių nėra buvę, žino, kažką greit suareštuos ir tikriausiai už korupcinio pobūdžio veikas. Kai tik vyras arba žmona pradeda pasakoti, kaip jie vienas kitą myli, kaip jie vienas be kito negali ir kokie šviesi ateitis jų laukia, žinok, dažniausiai būna skirybos. Aš tikrai nelinkiu, kad taip nutiktų, bet klausant pono Luko pasakojimo apie frakcijos tokią vienybę besąlygišką, kažkodėl man šitą analogiją iškilo galvoje. Pone Lukai, sureaguot galit. Reaguokit, prašau, į šitą įžvalgą. Aš, man atrodo, netgi priešingai suformulavau, kad mano pačio, kaip pirmą kartą Seimo nario, taip sakant, nuostabai, aš tikrai tikėjausi daug tokios mūsų frakcijos griežtesnio vairo, bet ką radau, tai tikrai bent jau šią kadenciją ypatingai daug mes turim vidinių diskusijų ir vertybinių, ir dėl klausimų, ir ne vieną vidinį balsavimą. Tai aš kaip tik pasakyčiau, kad ką mes turim, tai ne kažkokį tai tokį vienbalsio, o kelių lyderių, kelių skirtingų nuomonių, klausimus, diskusijas ir išsidiskutavus, tuomet susitelkimo sąlyje. Tai aš sakyčiau, kad tai rodo kelis dalykus ir politinę kultūrą, ir nuomonių įvairovę, o tai, kad turime kelis lyderystės taškus, tai aš kaip tik matau teigiamą pusę. Gerai, ačiū Jums už nuomonę ir tikėkime, kad tas automobilis turi vairuotoją. Ir kad bet aš žinok, iš patirties stebint, kaip čia suformulavo Andrius Mazuronis, politinį gyvenimo būdą, lygiai tą patį nuolatos kartoju, kad tik išgirstu iš bet kurios ar dabartinės valdančiosios, ar buvusios valdančiosios partijos vidaus priesaikas, kad viskas yra partija vieninga kaip niekad ir diskusija vyksta normali, partija tik praturtinanti vidinę diskusiją, tai manau, tu tą patį lygį gali pasakyti, ką tik prieš tai pasakė ponas Mazuronis. Bet kadangi nesinori laidos baigti pesimistinę gaidą, mes linkime šiai porai sveikatos, darnos ir sėkmės. O kaip ten bus, pamatysime artimiausiu metu, o su televizijos žiūrovais pasimatysime po savaitės. Likite sveiki. Iki.